Kelionės eigoj turbūt prieš kokius 3 mėnesius man parašė Juozas. Sako, žiūrėk, galiu tau pagelbėti, esu kinesterapeutas. Tai kai grįši iš kelionės, užsuk pas mane į Vilnių. Pasižiūrėsim, kas ten pas tavi yra. Sakau, gerai, bet sakau, aš dabar ir kloju, tai susirašom vėliau. Tada grįžau iš kelionės, mes vėl susirašėm. Ir šiandien keliaujam pas Juozą. Sveikas gyvas. O, šiaip netaip radau. Su mašina ar su ratais? Ar su traukiniais? Su autobus. Ačiū. Jei, tai važiuoja? Jo, dar dažnai. Ha, jau. Tai aš dar esu susiplanavęs tokių kelionių, kur po 10-20 tūkstančių kilometrų dviračių. Tai aš dar noriu įgyvendinti jas, žinai, sveikai. Tai man tik tiek, žinai, daugiau tai ten jau galim nupjaut kojas po kelionį, žinai, o bet savo tas kelionės komfortiškai gyvendinti. Tai o kai tu dabar taip jauti, tai net per psichologiją kertą atrodo, kad plema, čia, žinai, dar nori tiek padaryti, to jau čia kažkas vairas to keliu. Nu, ne, čia žinai, pasimatė, kad kuo tu daugiau jauti skausmą, tu daugiau galvoji, tuo daugiau jauti. Ir dar realiai man būdavo visą laiką per kelionės, prieš Skandinaviją, tai beveik kiekvienoje kelionėje kiek mindavau, tai man dirbdavo mažasis pirštas ir šito pusė piršto iš vidinės dalies. Bet pradėjo Skandinavijos kelionėje kartais metais minti, nieko nebuvo. Tai nežinau, jeigu toksai, gal čia irgi ten man matavo paskui. Vaikščiau į klinikas, ten tam atavo nervo skirtumų, žinai. A, esu elektromiografas. Jo, ar užtrumpinta kažkur, neužtrumpinta. Sako, nieko nerado, tada peršiūrėjau, pasidėjau mardai kakom, čia rado tai išvažą, nu, sako, čia tikrai yra faktor, kad gali būti, kad nuo kaklo, žinai. Okay. Ar nuo peties, ar nuo riešo, žinai, kur spazmuoja, čia tam dirbtų. Nes kai pirmą kelionį išvažiavau, buvo 2.15, visiškai neturėjau tokio krūvio gyvenime. Išvariau 2 savaitėm, 2.5 štukos kilų išvariau. Tai aš grįžau ir man 1.5 metų dirbtų dieną naktį. Ta prasme, tu, aš rėkiu ir aš vis tiek galvoju apie kamerą, apie kompoziciją. Oh, man. Ejo, čia. Fuck second nature. So. Na, mučiuk, įdomu, tiek pats skauda dešinę. Galėsim pažiūrėti, aš pradėjau nuo šitos. Jau, čia turėtų būti mažiau vis tiek. Manau, kad bus mažiau. Atrodo, iki ranko pirštų nueina. Tai žinai, yra toks kantrybės žaidimas, nes paspaudi bet kas kūne, tuomet jisai refleksiškai tą vietą bando gintis. Žinai, spaudžia atgal, bando įsitempti, o tu jau visok waiting game, žinai, aš pavaksiu raumo, pavaks priešintis. Kad tas pavaks, tai tada pradės atsiklaiduoti. Lempšis. Tai turėtų būti tau didesnė motivacija toliau sportuoti. Jo. Tik dabar salės uždarytus. Jo. Tai toksai liudysėlis. Good, esminis dalykas. Kad pas tavo tai nors yra sutraukta trapecija ir kaklas, kurios turbūt kompensatyviai jūs įstraukia, taip pat kaip ir delta priekinė daugiau. Jo. Kuris jūs nežinai, ir tada traukia į vieną pusę taip pat. Įdomu tai, kad pradėlęsti žemyn, nes jeigu tu, iš esmės, rotuojasi į vieną pusę,
kažkas tave turi, taip sakant, kad tu nevažiuotum svorį centrui šitai, jo. Tavo vidurinė nugaroje pradeda žinai viskas bandyti įsitempinėti į tą pusę vėl, žinai, taip pat tave čia traukia ten, čia traukia atgal. Mhm. Tada prasideda zigzagas, tada kadangi vėl subalansuoti šituos du dalykus, įsitempia čia ir įsitempia čia. Tai toks, kaip tu žinai, esi išsuktas iš skirtingų vietų, jet vis tiek epicentras problemos prasidėjo nuo šinarės, nes visur kitur čia yra visiškai pasiekmes. Mhm, tai pradžia nuo pėties. Jo, nes ir esmė, kad pas tave yra, kas yra keista labai, kad dažniausiai, jeigu sutraukia deltas, tai tada bando kažkas traukti atgal, tai traukia romus kokius nors, nes trapumėtas romus. Dausta, lecas, kuris teoriškai, žinai, turėtų atitraukti petį žemyn, yra visiškai, nu, mažai turi labai tonusą, lyginant su tavo pečiu. Mhm. Kurį galime, iš esmės, padaugiau pastiprinti, ko pasakoje jisai bandys atitraukti petį atgal. Ko pasakoje tau, čia, jeigu jis pasimės, reikės natūraliai daugiau krūvą gauti. Jo. O tu nori atmesti atgal, kad jis negautų petys taip daug visko. Čia pagrindinė idėja, atmesti pečius atgal. Taip, čia žinai, dabar šiandien dalis yra kaip tai padarys. Jo, jo. Ferina, o čia man dabar darbai bus pagalvoti, kaip tai padaryti tą. Yeah. Jo, bus reikalų. Ne, ne, viskas sutvarkama. Čia visai smart. Aha, sakurėt. Žodžiu, nuimkime visiškai tavo delta, kurios mums dabar čia nereikia. Delta sveika. Delta sveika. Nu, esu, nu tik ją reik pastiprinti. Priekinė dalis, o tai šita vis yra priekinė delta, vidurinė delta ir galinė delta. O taip pat čia taip pat skiriais neišskiriapsas, bet priekinė pas tai visai yra sutraukta, bet mes ją kai nuimam, bam. Ja, po apačiu turime dalykų. Dabar problema yra ta, pasiekim pekus, nuimkim bicepsą. Vargšas biciukas. Ir taip jo nėra pas mane. Tai va, nuimam čia subscapą. Ir tada mes turime tavo kapsulę peties. Tai va šitas, iš esmės, dabar kaip pažaliuoju truputį. Šita dalis yra kapsulė, kurioje yra iš esmės laiko, žinai, tą sąnarį, toj gūždubiai. Jo. Ir problema, arba pati mintis yra, kad, matai, jisai turi tokį kaip ir, nu, iškilimą šitoje vietoje, pats, nu, kaip čia, ar pats žastikulis. Jo. Tai jeigu kažkurioje vietoje yra įtrukimas, tai va, tuomet, kai tu ir bandai išrutuoti tą sąnarį, žinai, šitaip, jis pro tą vietą, kadangi tenais yra, sakant, nu, kapsulė turi būti lygiai, jis yra nu, klikšt. Jo, ant šito momento, ne? Jo, ant to momento ir būna tas kišėjimas. Tai dabar čia yra MRT dalis, jau kur tipo noris įsitikinti, ar tai tikrai taip yra, nes taip panašu į tai. Mhm. Tipo, ar yra tas įplyšimas, o jeigu jisai tenais yra klausimas, kokio jisai dydžio. Nes jeigu jisai yra, žinai, ten daugiau, ten skaičiavim yra, jeigu daugiau negu 2-3 cm, tai kaip tikrai reikėtų operuoti, jeigu mažiau, tu bandai tik tai reabilituoti viską aplinkui, kad būtų stipri kapsulė. Jo. Ir tam o tai kaip operuoja, ką padaro? Susiūna? Užsiūna. Viskas. A. Ir tas reabilitacija šiaip yra žiūrėjai trupa šito dalyko, čia kokie mėnesis pusantro. Jo, po operacijos tipo, ne? Jo, jo, jo. Jeigu matai, trumpas įplyšimas, tai viskas ir sugyja greitai. Jos noriu užsiūti, duoti ramybę porą savaičių ir pradėti krauti, kad viskas, žinai, sugytų toliau. Mhm. Nes jeigu dabar tu turi, žinai, įplyšimą ir tu, kai tu bandai judinti, jeigu jis yra didelis, jis niekad nesugyja. Jis nesugys niekad. Jo, jis, žinai, net sausgyslė raišiai neturi geros kraujotakos. Ko pasakoje, tu iš esmės turi labai ilgai nejudinti, kad gytų, bet jeigu nejudini dar prastesnį kraujotaką, tai reiškia dar lėčiau gyja. Tai dėl to ir yra tas skaičiavimas, jeigu ten daugiau negu x įplyšimo centimetrų, tu jau siūni, jeigu mažiau, tu duodi tam tikrą reabilitaciją, kad sugytų vėl judesių pagalbą. Mm, supratau. Gan simple. Ja, aš turėjau porą šiaip žmonių, kuriam buvo šitas dalykas, tai Jesus, jiems tikrai po kokio mėnesio jau benčinama. Nu, tai buvo mažai svoris, nu, 2-6, bet tu gali po mėnesio pradėti sportuoti. Mm. Buvo bomba. Eina savo. Pariekavau, bet gerai. Nu, jau kūnas toksai labiau tikrai atsipalaidavęs. Nu, tai ką, dėl kelio stiprinti dvigalvį, nu, žodžiu, galinę dalį. Nes dabar, nu, vis tiek šitą žinau faktorių, kad mano ta leškos dalis, priekinė dalis yra per daug atkočiota, užkočiota nuo dviračio. Kas finale gaunasi, nu, irgi disbalansas turi būti visa kojos raumenino dalis tolygiai užpumpuota. Tai reikia stiprinti galą, tada jau bus galima tiksliau kažką sakyti dėl kelio.
O va, dėl pėties tai jo. MRT, manau, ne tai, kad išeitis, bet labai daug informacijos suteiks, ko, nu, labai sudėtinga, kai daug ten raumenų, sausgyslių, kapsulėje, žodžiu, į petį labai daug apskritai sueina dalykų. Tai MRT būtų toksai labai geras informacinis dalykas. Johnny Bravo, back to the city. Gerai, apkirpo. Super. O dabar, ką, dar šviesu, bet po truputį, manau, reikėtų judėti link kito Vilniaus galo, kur bus podcastas. Tai ten pašnekėsim. Ir neužsibūnu traukiu atgal dabar, kai karantinas autobusai suretėja. Tai paskutinis ten 9 valandą atrodo į Kauną ir viskas. Anksčiau galėdavo ir 12 grįžti. Baigės tie laikai. Jo, čia mes. Neblogai įsikūrė pastatėlį. Pastas tai žiūris, mums kaip į antro pasaulyno, kada čia metais tai buvo lėktuvas yra įsirėžęs. Jo. Jo, tai pabūšė ir įsimušė. Gers. O prieš porą metų pasirodė straipsnį, kad čia vaidėmės. Ir mes sėdėjom vidu čia. Ir kaip tik tą straipsnį kažkas atsidarė. Tai straukas buvo nemažai. Sveiki, gyvi. Sveikas, Martynas. Aurimas, malonu. Čia operatorius mūsų bus. Su kuom filmuojat? Sony, čia tik Canonas toksai. Vaitekinis. Jo, palipdytas. Svarbu funkcija. Nu jo, čia fainai sukūrė. Biudžetiškai, pavadinčiai. Biudžetiškai. Bet tas didžiausias. Užtenk. Gerai, tai tu čia sėdėsi, Urmai? Man čia? Jo. Parkelį. O iš to podcast'o kur leisit? Į YouTube'ą, Spotify'ą ir visus kitus brėdus. Ai, jo. Kur tik įmanoma. Jo, ten kur įmanoma, ten atleidžiam. Supratau. Senai jau darot podcast'us? Dabar jau su tavim bus 27. A, tai neblogai. Nu, tai jau beveik metai gausis, nes buvo, žinai, kaip pirmas karantinas smogė, tai mėnesį du tiesiog nieko nedarėm, tada nusprendėm iš namų įrašinėti po vienas savo namuose, kitas savo ir per internetą sujungiam ir įrašinėm. Tik jau kokybės nėra. Ne, visai šiaip garso kokybė tai buvo, bet vaizdo nebūdavo tiesiog. Na tai va. Jo, tai tas taip nukritimas, o dabar jau vėl pradėjom tipo normaliai daryti ir dabar kažkaip per karantiną antrą, tai žmonės ramesni, svečiai tipo lengviau ateina, nėra tokios baimės. Ai, nu, prieš tai bijodavo, ne? Jo, tai va praeitą podcastą, kai su Miliu, tai įrašinėjom ryte. Tai, nu, jinai tai, tipo, paprašė, kad su kaukiam būtume, tipo, nes jinai su LRT yra pasirašęs nusipirti ir kažkas tokio. Tai, tipo, visiškai atsižvelgiant, kaip patogiau žmonėm, dabar ramiai darom. Net taip galima vardinti, aš pasirinkau kaip eksplorinimui, nu, tai galima įvardinti kaip atostogavimo, bet aš to pačiu, žinai, ir išsinuomau dviratį, su dviračiu važiavau salą, tai tokių susigalvodavau, va, savo challenge'ų, žinai, ten va tą patį ugnikalnį kopti, nu, tokių, va, aš jau labai norėjau tiesiog ištyrinėti salą. Šiaip sala maža, tai per 2 mėnesius galima žiauriai daug pamatyti. Nu, aš beveik viską pamačiau, aš ko nepadariau, tai nepanardžiu taip normaliai. Taip, sėsiu. Taigi, Aurimai, turiu tau dovaną ir tai yra... Čia galvau kelialapis. Jugnikai. Čia galbūt raktas į kelialapį, aš tai prašau. Ačiū. Gerai, ką, lėkiu vyrai. Buvo smagu. Ačiū už kvietimą. Nėra už ką. Sėkmės darbuose. Jo. Atostogas. Sėkmės darbuose. Iki. Gerai, čia šaika. Nu, dabar turiu skubėti. Tuoj 9:00. Ir tada po 9:10 autobusas. Šoku į CTB. Ir rūksto. Jo, tai grįžau į Kauną, ta prasme, šiaip netaip spėjau ir viskas kraunasi daiktus, ko man reikės 5 dienom, nu, tiesą sakant, čia daugiau rūbų, negu jėmiau įdunoju 4 mėnesiams, bet kadangi turiu lagaminą, dar tas pats nuo baly, nenulipdyti lipdukai iš baly į Vilnių. Tai daiktai done beveik, knygos, visas pluoštas irgi done, turėsiu ką skaityti ir baigiu krautis, dar truputis baterijų,
drono, gauproškės, Fuji. Žodžiu, viskas dar užsikraus iki rytojaus ryto. O šitas podcastas su bohuliukais, tai manau, bus gal toks net vienas stipriausių ir įdomiausių, ką čia mes šiandien pašnekėjom. Tai bohuliai padarė namų darbus, pasigilino, tai daugiau į detalės pašnekėjom. Apie pačią Balį salą, apie planavimą, keliavimą. Nu taip, viskas detaliau, sakyčiau, visai įdomiai. Tai kai tik bus paleistas podcastas, duosiu tikrai žinoti. Nepamirškit paprenumeruot, jeigu to dar nepadarėt, jeigu žiūrit mano kanalą. Ir susimatysime jau sanatorijai. Čiau.